pirmiausia, noriu pasveikinti tokį gražų miestelį, tokią gražią mokyklą ir svarbiausia, tokias gražias jūsų gėles. Važiavau, mačiau, kiek darželėje gražių jurginų ir visi turite tokias gražias gėles rankose. Tai sveikinu už tai, kad mylite savo mokyklą, nes šitą paslaptį mums išdavė autobusėlėje jūsų mokiniai. Sakė, kad mokykla pati geriausia, niekur jie nenorėtų eiti ir kad jie tik čia nori mokytis. Ir už tai, kad tokias gražias gėles turite, nes tokios gėlės rodo, kad mylite savo miestelį, mylite savo vaikus, mylite mokyklą ir mylite Lietuvą. Todėl ir tokioj mokykloj, ir tokia miestelį skelbti naująją mokslų metų dieną yra didžiulė man garbė. Taigi skelbiu. Susirinkote visi, kuriems brangi mokykla. Tai yra ir tėveliai, ir bendruomenės nariai, ir visas miestelis. Todėl labai džiaugiuosi, kad jūs turite tokią gražią mokyklą, kuri pradeda savo rugsėjo pirmąją dainomis. O girdėjau net, kad kai septintą jūs kai kuriuos atveža, jūs iki pirmos pamokos sėdit savo ir dainuojat. Tai tikrai graži tradicija, o tai rodo ne tik tradicija, tai rodo, kad jūs jaučiatės mokykloje tikrai puikiai, kaip savose namuose ir kad esate labai draugiški. Ir kad ateinate į mokyklą ne tik tai žinių, ne tik tai draugų, bet ateinate ir to gyvenimo bendrumo jausmo vedami. Todėl tą jausmą, tokią mokyklą branginkite ir vertinkite, nes antrą kartą ir kitą kartą tokio jausmo ir bendrumo nebus. Patikėkite visi, ir pirmokai, ir tie, kurie išeinate, tie draugai, kuriuos sutikote čia, kuriuos sugebėjote išsaugoti iki dabar, bus svarbiausia jums ir brangiausia per jūsų visą gyvenimo kelią. Todėl vertinkite kiekvieną dieną, kurią prabūnate ir būsite, ne tik mokydamiesi, bet ir žaisdami, dainuodami, bendraudami šioje mokykloje. Tai yra svarbiausia, brangiausia, tai, ką išsinešite savo gyvenimui ir savo ateičiai. Todėl visiems linkiu mylėti, ką darote, ieškoti kiekvieną dieną naujų žinių, ieškoti kiekvieną dieną kažko gero savo suolo draugo akise arba klasės draugo širdyje, o galų gale visą šitą gerą jausmą parsineškite namo, pradžiuginkite savo tėvus ir senelius, pradžiuginkite savo miestą ir galiausiai stokite ir pasidalinkite savo žiniomis ten, kur norėsite. Žinau, kad jūsų mokyklos absolventai labai sėkmingai stojate, todėl kad ši mokykla sudaro jums tokį žinių bagažą, tokį gebėjimą išmoko mokytis, kad jūs sugebate konkuruoti su kitais Lietuvos regionais ir galite laimėti ir gauti netgi valstybės apmokamas vietas. Taigi linkiu, kad ta kokybė, tas bendrumas, tas draugiškumo jausmas, kurį turite, ta meilė ir supratimas, kurią visą 12 metų nešiojate savo širdyse, išliktų ir vėliau, kad jums vienas kitam padėtumėt, einat gyvenimo keliu. Ir svarbiausia, kad tas kelias visada būtų per Lietuvą, o ne už jos ribų. Todėl linkiu visiems sėkmės ir sveikinu šiandien. Tai yra švenčiausia ir gražiausia mums visiems diena, kuri išlieka mūsų visą gyvenimą. Tai yra žinių. Tai yra ne tik žinių, bet tai yra ir mokslo, tai yra draugystės, tai yra meilės, tai yra bendrumo diena. Su ja ir sveikinu. Gerai, nes pasas saugaus pirmo. Gerai. Ačiū.